Labą dieną visiems mūsų grupės nariam. Šiandien trumpai tiesiog irgi turiu tokią svečiuose taip pat Violetą, kuri tiesiog pasidalins savo istoriją. Dėl to ir ją pasikviečiau. Ir šiandien noriu pakalbėti apie skaidulas, apie vieną iš naujausių Neolife produktų. Tai yra žarnyno skaidulos. Kam jos yra reikalingos? Jos tiesiog, tos skaidulos tai nėra, tai yra tiesiog, jos pačios yra kaip nevirškinti angliavandeniai, kurie yra vaisiuose, uogose, daržovėse, bet tos skaidulos yra labai būtinos mūsų virškinimui ir geram organizmo funkcionavimui. Maistinės skaidulos yra skirstomos į dvi grupės. Yra tirpios ir netirpios. Ką jos daro mūsų organizme? Tirpios skaidulos tiesiog žarnyne sudaro tokią gelinę konsistenciją, padengia mūsų visą tą žarnyno florą ir tiesiog tai yra kaip maistas mūsų gerosioms žarnyno bakterijoms, kad jos tiesiog atėjusios į mūsų žarnyną, nes mūsų žarnyno būklė priklauso nuo skaidulų kiekio ir nuo gerųjų ir blogųjų žarnyno bakterijų santykio. Ir kitas yra netirpios skaidulos. Ką jos daro? Jos tiesiog sutraukia visą skystį, kas yra žarnyne, ir tiesiog pagerina tą peristaltiką, padeda žarnynui išsivalyti, išsituštinti ir tuo pačiu pagerina tą maisto slinkimą ir padeda pašalinti toksinus iš mūsų organizmo. Tai kamgi reikalinga, kokiems žmonėms rekomenduojamas šitas produktas, ane? Tai tiems, kuriems reikia pagerinti virškinimą, kam yra užkietėję viduriai, kam nevirškina. Ir vienas dalykas, visos maistinės medžiagos iš maisto tiesiog yra pasisavinamos mūsų žarnyne. Todėl yra labai svarbu turėti gerą tą žarnyną. Be to, skaidulos yra labai svarbios ir mūsų kraujotakai, nes padeda reguliuoti gerojo ir blogojo cholesterolio santykį. Taip pat padeda reguliuoti apetitą, nes jos tiesiog suteikia tokio sotumo jausmą ir cukraus kiekį reguliuoja, cukraus kalnelius tokius. Tai tiesiog jos yra tokiems dalykams reikalingi. O kodėl turiu šiandien svečiuose Violetą? Violeta irgi taip pat šitą produktą, skaidulas, irgi taip pat įsigijo. O tu, Violet, papasakok pati, dėl ko tu nusprendei jas įsigyti ir kaip tu jauteisi, dėl ko tu nusprendei, kad tau jų reikia? Tai visiems labą vakarą ar labą dieną. Tai turbūt istorija lygiai tokia pat, kaip ir su visais kitais papildais. Teko paklausyti Rimos labai daug ir ne vieno karto, kartuosiu tą patį, kol galų galiai įsitikinti. Vieną dieną sako, žinai, turiu vieną produktą, ir man paskaitė labai trumpą ištrauką ir aš jai iškart pasakiau, čia man. Be jokios abejonės, nes ten buvo, kur labai mane sudomino iš tikrųjų, ir po to man, aišku, atsiuntė knygutę, ten, vienu žodžiu, ta knygutė irgi labai pravartu yra po šiai dienai, bet aš pradėjus vartoti šitas skaidulas, man buvo iš pradžių problema. Man nusikišo skrandis, aš nenorėjau valgyti, nenorėjau turbūt kokią savaitę laiko, man su apetitas buvo visiškai dingęs apetitas, absoliučiai, ne taip, kad ten nevalgai ten dienoj vien, bet iš vis aš būdavau tiesiog keletą kąsnių. Ir po to, kaip stebuklingai, man kažkaip pramušau, ir duok Dieve, absoliučiai pasitaisė viskas, ir žarnynas, ir viduriai, ir ta pati kraujotaka, ir, vienu žodžiu, viskas atsistatė apetitas, atsistatė valgis, vienu žodžiu, dabar viskas normaliai, bet iš tikrųjų dar noriu pasikartoti, čia yra nuostabus produktas ir tikrai verta dar dėl vieno, kas moteris, mes vargstam su visais antsvoriais ir su visais
storumais ir amžinai sau esi negražus, ten per daug, ten per mažai, bet tu labai puikiai suvoki, kad nuo to niekas nepasikeis. Ar čia per daug, ar čia tik per mažai, kaip aš sakau, gyvenime, kuris kas jau mylės, tai mylės toks, koks tu esi. Ir čia, kai sako, nekuolas esi, nenutašysi, neapdailinsi ir ne. Tai kažkaip čia toks psichologinis toks dalykas truputėlį, kad reikia susitaikyt pačiam su savim, koks esi, toks esi. Jeigu tu ten gimėjai toks, tokia krūtinė, tu jos iki tokios nesumažinsi. Arba ten liaudiškai aš kalbu, jau atsiprašau. Taigi va, jeigu ten tu gimėjai aukštas, tu nesusimažinsi. Taip, mano ūgis irgi nėra mažas. Tai va, tai iš tikrųjų, vaikdama, tai tikrai noriu parekomenduoti moterim tos, kurios turi svorį ir kurios tikrai nori nors kažkiek būti gražesnės. Tai aš patyriau ant savo kailio visą šitą, aš sakau, dabar turbūt tikrai, 4, bet 3 kilogramus tikrai esu numetus. Mažina apetitą labai, nesinori saldumynų. Aš jau saldumynų nenoriu 3 mėnesius. Vieną kartą aš irgi Nomedos saldainius 2 suvalgiau, galvojau, kad numirs. Ir viskas, nuo to man buvo viskas. Čia sakau, čia yra labai daug dalykų, kur tikrai labai padeda, bet ir vėlgi čia reikia naudoti pačiam, reikia pačiam ant savo kailio patirti. Ir vėl pasikartosiu tą patį. Čia nepadės jokia kalba, jokios knygos, grinai reikia pačiam pradėti naudoti, kad tu sužinotum tą fantastišką jausmą ir kad tu galėtum, aš, pavyzdžiui, pati va šiandien valgiau paskutinį kartą, buvo 1:30 ir dabar 8 valandos, aš tikrai nenoriu nieko, tik dabar kavos puodelį išgeriu, viskas. Tai aš esu soti, aš atrodo, kad būčiau tokį, žinot, gerą lašinių bryzą surijus. Nu, visiškai nieko panašaus, pietus buvo normaliai, sriuba, ten dar viskas. Tai va, tai žinokit, pasiteisina ir tikrai pasiteisina 300%, vakar sakiau 200, šiandien padauginsiu 300% ir tikrai moteris verta, tikrai ne tik moterim, bet ir vyram, kurie turi labai tokius nemažus autoritetus, tai labai gražiai išreiškus. Tai va, tas autoritetas irgi gali sumažėti, aišku, savimi. Jeigu tu gersi skaidulas ir tu kiši tortą ant viršaus, nu ir vėlgi, sakau, irgi nieko nebus gero. Tai čia kažkaip tai reikia turėti valios ir turėti iš tikrųjų norą tą pasidaryti. Nu ir vėlgi, eilinį kartą esu dėkinga Rimutai. Nu už ką daugiau? Nu kam daugiau? Kam daugiau? Kam? Violeta, o sau? Nu, sau tai sau, bet tu esi mano gydytojas. Bet aš tau į burną Vilniui neįkišiu. Tu esi Vilniui, aš esu tauragiai. Jo, tai va, taip, tai va labai Atsiprašau, Rimute. Aha. Tai aš grinai tavo dėka, aš patekau į tą puodą didelį ir tikrai kokybišką puodą gerą. Taigi čia tavo buvo laivas darytas, tavo buvo kalbėta, iš mano pusės buvo tavęs palaikymas didelis, aš kovodavau su visais tais skeptikais ten, kurie rašo nesąmonės. Nu tai čia ir vėlgi, nu čia tu buvai tas, kaip pasakyti, taip gražiai pasakius, spyris į šikną, kur man asmeniškai, kur tu mane, kai sako, spyrei ir daspyrei iki galo, kad aš pasakiau viskas taip. Na ir šeštadienį, va dabar registruojuosi ir būsiu narys, tai labai džiaugiuosi tuom. Ir ačiū už motyvaciją, ačiū už pagalbą ir turbūt visiems, kas tik tai gali, Irenai, tau ir visiems kitiems. Tai va, tai tiek, vienu žodžiu. Gera, smagu ir sveika ir tikrai jokių abejonių nėra. Kas norit, kam reikia, tikrai pabandykit. Tai tiek, gero vakaro visiems ir būkit sveiki. Taip, dėkui tau, Violeta, labai už tavo pasidalinimą ir kaip aš sakau, labai dėkuoju tau, kad tu pasiryžai sukti tuo kitu keliu ir patirti visą tai, ką aš kalbu, ką dalinuosi, kad veikia šitie produktai, bet Violeta yra labai nuostabi dėl to, kad jinai pati jaučia savo kūną, jaučia savo organizmą ir jinai sako, man reikia, aš išgėriau 4, man sustoja skrandis, aš išgėriau 6 ar 8 tas skaidulas, tol, kol sako, man pramuša, žinai. Tai va, tai labai džiaugiuosi ir kad Violeta jau nusprendė pati registruotis
ir pirkti produktus sau pati tiesiog už pigesnę kainą. O kaip toliau viskas rutuliosis, viskam bus matyti ir ateis, aš tikrai žinau, nes Violeta labai dalinasi, puikiai pasakoja savo istoriją savo aplinkiniams. Ir tiesiog ateis ir tas žmogus, kuris sakys, taip, ir aš noriu šitų produktų nusipirkti už savikainą. Tai va, tai dėkui Violetai, dėkui jūs visiems, kas skyrėte laiko šiam videui ir aš manau, kad ši maža sėklelė tiesiog padės jums pastumės apsisprendimui pradėti sveikatinti savo kūną, savo organizmą, tiesiog padėti spręsti šitas problemas. Taigi, iki pasimatymo visiems ir dėkui, kad skyrėte šias minutės, 10 minučių pasiklausymui mūsų pokalbio.